tikrai dažnai tenka. Paskutinį kartą, o dieve, gal praėjusį savaitgalį, taip jo. Ir tenka pabuvoti ten dažnai, aš vis dar skaitau save jaunu žmogumi. Ir išeinu į miestą pablūdit, pasilinksmin, pasiplepėt su kompanija. Aišku, kai tam yra laiko. Kas yra sunkiausia? Tai va, man visada žavu būdavo pabandyti padirbėti ir padavėjų, ir barmenų, bet barmenų, man atrodo, sunkiausias dalykas yra išbūti ten iki tų pačio ryto, iki 6, iki 7 ryto ir žodžiu, išlikti dar žvaliam ir ten maišyti tos kokteilius. Negalima palyginti to dalyko, žinoma, nes tiek ir už baro visą naktį yra be galo sunku, tiek kitą kartą scenoje irgi gali būti be galo sunku tas 2 valandas tenais daryti tam tikrus dalykus. Nu gerai, aš būsiu tiesus ir pasakysiu, gal nepasirodysiu originalus, bet aš tikrai mėgstu, jeigu aš einu į miestą, aš mėgstu Long Islandą, kad kaip sakant, labai ilgai nežaisti, o nu ne kad labai ilgai, bet tiesiog kaip sakant, griebti jauti už ragų, tai va, man kaip sakant, o dabar yra ir visokiausių atmainų Long Islandui, tai vat, vat, kur ten daugiau primaišytų stipresnių gėrimų, tai man visai patinka. Gerai, tebūnė tai vienas iš ingredientų tekila, kitas iš ingredientų kokios nors šiek tiek saldesnės sultis, tebūnė apelsinų ir dar ingredientas vienas ir gerai, gal kokio romo lašelį. Oi, Skaistė, aš manau, su tavo grožiu ir visu stotu, tai tau bus tikrai geras vakaras ir kokteilių parduosi labai daug ir tikiu, kad čia yra labai faina, tai linkiu sėkmės.